Sveiki, esu Bronius Burneika, asmeninis treneris. Ir štai aš jums pristatau naują rubriką Burneika Fitness. Ką jūs rasite šioje rubrikoje? Tai aš manau, jūs rasite gana daug naujų patarimų, siekiant sveikatingumo tikslų, siekiant užsiauginti raumenis, numesti kūno svorį, sustangrinti raumenis, padaryti savo kūną dar gražesnį. Bet nepamirškime vien tik tai kūno, bet ir patį čia savijautą. Aš jums patarsiu, ne tik tai, kaip jums reikia teisingai keltis, miegoti, eiti valgyti, ką valgyti ir kada ką rinktis, bet ir padėsiu susikomplektuoti iš naujo gyvenimo būdą. Sveiki! Šiandien norėčiau jums papasakoti ir parodyti apie Spartakus treniruotę, kuri skirta atlikti namuose su svarmenimis. Ši treniruotė viena populiariausių pasaulyje, kadangi per ją mes galime sudeginti pakankamai daug kalorijų. Tai mes darysime ne vien tik tai pratimus skirtus visiems kūno raumenims, bet ir sustiprinsim papildomai į kūną. Galite pasirinkti svarmenis po 2, po 5, po 10 kg priklausomai nuo jūsų fizinio pasirengimo. Aš šiandien pasirinkau 5 kg, jūs galite pasirinkti 10 kg, nes tikėjausi jūs esate stipresni už mane. Pratimus galite atlikinėti tiek greitai, tiek lėtai, priklausomai nuo kokio rezultato jūs siekiate. Svarbiausia, kad pratimas būtų techniškas ir gana tvarkingas. Treniruotės intensyvumą lemia priklausomai nuo to, kiek jūs pakartojimų arba laiko tarpą darysite. Aš renkuosi dažniausiai 45 sekundės darbo, 15 poilsio. Jūs galite rinktis 30 sekundžių darbo ir 30 sekundžių poilsio, arba 45 sekundės poilsio, minutę poilsio, priklausomai kaip jūs norite stipriai atsigauti po pratimo. Pirmiausia, kad jūs visuomet laikytumėte tiesią nugarą ir įtemptą pilvo presą. Tuomet kur kas daugiau dirba raumenys ir aišku, kur kas daugiau sudeginsite kalorijų. Šios pratimus neskubėkite atlikinėti iškart nuo švenčių stalo pakilę. Juos reikėtų atlikinėti tuomet, kada esate jūs pailsėjęs, neapsvaigęs nuo alkoholio ir svarbiausia, kada nesate persivalgęs. Jau kai skrandis suvirškino jūsų maistą, kiek jūs suvalgėte, tik žiūrėkite, per daug nesuvalgykite ir tuomet galite pulti treniruotis. Per šią treniruotę jūs sudeginsite, manau, kokius 500 kalorijų, tai tikrai drąsiai. Daugiau sudeginti nemanau, kad verta, nes greičiausiai tada darysite labai daug ir netaisyklingų pratimų ir kokybės santykis išeis jums ne į naudą. Šią treniruotę atlikinėdami 3 kartus per savaitę ir kokias 2 savaitės jau po 2 savaičių pajusite rezultatus pirmosius, o pirmieji rezultatai jūs tikrai nudžiugins. Bus padidėjusi ir jėga, ir ištvermė, ir greitis, ir koordinacija, ir kūno tvirtumas. Na ką, o kadangi artėja šventės, tai nepamirškite ir sveikai maitintis. Prieš šventes palinkėsiu nepersivalgyti, aktyviai leisti laiką, gerai pailsėti ir laimingai praleisti šventes. Sėkmės!